Laba diena, mėly konkurso sveikuoliai šaunuoliai dalyviai. Esu Radviliškio rajono Pašušio pagrindinės mokyklos 6 klasės mokinių auklėtoja Rita. Noriu prisidėti prie savo mokinių dalyvavimo konkurse ir siūlau jums skanų, greitai paruošiamą, sveiką patiekalą, kuris tiktų pavakariams. Štai taip atrodo mano siūlomas patiekalas. O dabar pažiūrėkime, kaip jis gaminamas. Šiam patiekalui reikės 3 šaukštelių tiršto gero jogurto su bakterijomis, 1/2 persiko, skanių kaimiškų, lietuviškų obuoliukų pjaustytų lazdelėmis. Kągi, mylėjai, ir greita, ir skanu, ir sveika. Linkiu visiems sėkmės dalyvavimo konkurse ir skanaus.